Rugsėjo 6 dieną Punsko Dariaus ir Girėno mokykloje turėjome svečių. Atvažiavo iš Lietuvos gerai žinomas krepšininkas Jonas Mačiulis. Jis mokiniams pravedė paskaitą ir treniruotę. Po to sutiko atsakyti į kelis mums rūpimus klausimus. Jonai, apsilankymo Punske priežastys. Kaip atsitiko, kad atvykai į mūsų kraštą? Tokios kaip ir visą, daugiausiai būna tokių situacijų, kad kažkas parašo, kažkas išreiškia norą, o aš visą laiką toksai žmogus, kur stengiasi. Jeigu žmonės galvoja, kad galiu kažką tais gero dėl jų padaryti, aš tą ir stengiuosi padaryti. Tai gavau kvietimą, kaip minėjau jau prieš tai, per Instagram platformą gavau kvietimą iš... Gerai, net iš tikrųjų nežinau, iš jūsų bendruomenės nario, ar galėčiau, suderinom laiką, suderinom datą ir aš čia. Ar buvo kažkiek pažįstamas jums šitas kraštas? Ne, iš tikrųjų pirmą kartą čia nais randuosi ir kaip pasakyti, istorijos truputėlį žinau, bet šiaip tai tikrai va, pirmą kartą randuosi, pirmą kartą matau... Tai tikrai ir malonu apsilankyti čia nais. Ar krepšininko karjera slypi reguliariose treniruotėse, pasiryžime ar kur nors dar daugiau? Tai kaip ir manau, kad ir visur. Jeigu tu nori kažko pasiekti, tai visą laiką reikia įdėti nemažai darbo. Ir dažniausiai tas darbas būna tikrai sunkus, tikrai alinantis ir ypač sporte. Ir... Reikia atsiriboti nuo labai daug dalykų, kas yra sunkiausia iš tikrųjų sporte, tai ypač vaikam, kurie turi atsiriboti didžiąją dalimi ir nuo draugų, ir nuo laiko gatvėje, laiko prie kompiuterio, kas yra žymiai maloniau negu sportas. Ir tie dalykai tikrai išugdo valią, reikia ir labai didelės valios pastangų ir taip toliau. Ir galiausiai, kas tą daro, iki galo, nes yra tikrai vaikų, vieni nustoja tai daryti 11 metų, kiti 15, kiti 16 ir to neužtenka. Ir tikrai reikia dirbti iki pat galo, iki pat pilnametystės ir po to netgi jau pradėjus profesionalo karjerą reikia tą palaikyti ir tikrai tai nėra lengva. Minėjote kelias valstybės, kuriuose gyvenot, kuriuose dirbot. O gal galvojat apie kelionę toliau, gal NBA? Ne, iš tikrųjų jau viskas. Jau tas NBA, tai jau mano tikrai nuplaukė labai seniai. Ir dabar tai tik tais gal pagalvočiau apie Lietuvoj kažkokį žaidimą. Jeigu čia susiklosti situacija kažkokia, o taip tai jau mintis krypsta link karjeros pabaigos. Kada priėmė sprendimą, kada supratai, kad krepšinis būtent tai yra? Kokiam amžiui, kokiamis aplinkybėmis? Iš tikrųjų, tai vat, daug kas šitą klausimą užduoda, bet pas mane taip įvyko, kad viskas vyko pakankamai sklandžiai ir nereikėjo to dalyko galvoti. Paprasčiausiai žaidžiau krepšinį, kažkada, kaip minėjau, susitikom su treneriu Rimantu Grigu, pasiūlė ateiti, atėjau. Užsikabinau, pradėjau žaisti, tada kažką tai Žalgiris pamatė, kad galiu žaisti, pasirašėm kontraktą, tada į LKL ir taip, ta prasme, ta visa karjera buvo, kaip dabar pagalvoju, buvo tokia pakankamai sklandi, ta prasme, kad nereikėjo galvoti, kur žaisti, kaip čia bus, ar pasirašysiu kažkur, ar nepasirašysiu, pakankamai sklandžiai viskas įvyko, kad... Tas perėjimas iš vaikų amžiaus į profesionalų krepšinį tikrai perėjo pakankamai sklandžiai. Taip kad negalėčiau pasakyti, kad kažkada teko atsisėsti ir galvoti būtent, kad va dabar jau noriu būti krepšininku. Ne, tokio kažkokio nebuvo. Pirmas išvažiavimas į užsienį, Madrido Realas. Ne, Milano Olimpija buvo. Jo. Turėjai ir kaip... Buvo 24 metai, 29 metais buvo. Tai buvo pirma tokia patirtis, išvažiavimas į užsienį gyventi, kurti tenais būti
buvo viskas nauja, buvo viskas nauja, biški ir baugu. Ir kaip viską reikės padaryti, nes vis tiek atvažiuoji, tau reikia su šeima, tau reikia viską išmokti, viską sužinoti, nusipirkti baldus, peilius, šakutės, indus, lovas, viską reikia susipirkti, atvažiuoji į naują šalį, nieko nežinai, nieko nepažįsti, tą akimirką bendravęs tik su kokiu vienu, dviem žmonėm iš komandos ir kaip tave priims komandos draugai, kaip viskas, tokių būna truputėlį jauduliukų, bet po to keičiant tas šalis karjeros eigoje, iš tikrųjų tas jaudulys slopo ir buvo natūralus dalykas. Kaip atrodo diena, krepšininko, profesionalaus krepšininko diena, nuo ryto iki per sezoną, aišku? Tai ta diena truputėlį skiriasi varžybų diena ir treniruočių diena. Treniruočių diena iš tikrųjų atrodo ganėtinai paprastai, jinai būna kelimasis kokia priklausomai, va, kaip šeima jau viskas, jau pradėjo eiti į mokyklą, tai kelimasis kokia 8 ryto, vežimas vaikų į mokyklą, pusryčiai 10-11 valandą išvažiavimas į treniruotę iki kažkur 2 valandos, po to pietus, vaikų paėmimas iš mokyklos, ir vakarienės, būreliai ir taip toliau. Varžybų diena jau būna atsisakoma visiškai tos buities dalykų, jokių užsiėmimų su šeima praktiškai būna kelimasis truputėlį vėliau, apie 9 rytinę treniruotę, pietus, poilsis, varžybos. Tai yra truputėlį tokių, kad varžybų dieną tenka atsiriboti nuo visko, kad ta galva nebūtų apkrauta nereikalingais dalykais, sakykime, nebūtų pašalinių dirgiklių, turiu omeny, kad visokių vis tiek būtiniai dalykai, kad skambučių jokių nebūtų, kurie tave priverstų galvoti apie kažką kitą, arba tu nebūtum susierzinęs ir taip toliau. Tai tokių yra niuansų, kurių reikia išvengti varžybų dieną, kad pilnai atsineštum į tą krepšinį pilna jėga ir pilnu susikaupimu. Dar pirmas patekimas į rinktinę, kada tai vyko jaunių, tai buvo jaunimo ir pirmas pasirodymas už Lietuvą jau vyrų krepšinėje. Kaip atsimenės? Tai pirmas patekimas buvo tame Europos čempionate Latvijoje, čia kas liečia vaikų, užimta 4 vieta buvo ir mano tenais rolė tikrai buvo labai tokia, sakyčiau, menka. Buvau nuo soliuko kylantis žaidėjas, kurio nebuvo labai didelis indėlis į komandą. Tai buvo mano pirmas kartas iš viso toje rinktinėje, nes kiti žaidėjai jau buvo apsipratę, tenais jau buvo jiem antra ir trečia vasara, dabar galvoju už rinktinę, tai aš buvau ten, man atrodo, jeigu taip nemeluojant, man atrodo, vienintelis tuo metu naujokas toksai, kad būčiau pirmą kartą rinktinėje, visi kiti buvo daugmaž buvę, tai aišku ir buvo ir jaudulio, ir visko, ir tas čempionatas, sakykime, visai ir man asmeniškai, sakykime, jeigu man buvo neblogas, komandai pralošta dėl trečios vietos varžybos, nusivylimas, nebuvo medalio pirmam debiute, bet vėliau tikrai buvo tų medalių ir su rinktinė sekančiais metais užimta 3 vieta Čekijoje, 2 vieta po to Čechove, Rusijoje, 2 vieta pasaulio čempionate, 1 vieta pasaulio čempionate. Buvo tų medalių toliau, jau buvo sėkmingesni metai visi. Ir po to pirmas debiutas buvo Lietuvos rinktinėje 2007 metais, kai po visai neblogo pasirodymo universijadoje su studentų rinktinė buvau pakviestas prisijungti prie rinktinės Akropolio turnyre 2007 metais. Visą laiką vyksta toksai paskutinis turnyras prieš Europos čempionatą, paskutinis tas pasitikrinimas, tas draugiškas turnyras Atėnuose,
vyksta jisai ir tenais. Pirmas buvo mano debiutas ir pirmas debiutas oficialiose varžybose 2007 metais buvo. Irgi toks pats kaip ir su jaunimo rinktinė, nebuvau aš tenais vedantis žaidėjas, buvau tikrai pagalbininkas, kildavau nuo suolo periodiškai, bet laimėjom trečią vietą Europos čempionate ir tai buvo truputėlį jau sėkmingesnis negu su jaunimu.